Sveiki, bičiuliai. Tai noriu pasidalinti su jumis, ko mums tikėtis gegužės mėnesį. Na, keletą sakinių apie tai, kas vyko, kaip ir kokie pagrindiniai dalykai buvo balandžio mėnesį. Tai vienas iš jų, kaip minėjau, balandžio mėnesio horoskope, būtent kad Jupiteris perėjo į nepalankę padėtį, atsidūrė šalia Rahu planetos ir Jupiterio viena iš reikšmių, svarbesnių, tai yra finansai. Todėl apie klausimus su finansais, apie elektroninius pinigus mes irgi kovo mėnesį jau prasidėjo vairios finansinės problemos ten. Dar vasaris, sakykime, ten Amerikoje, reiškia, dabar jau daugiau palietė klausimai ir mus. Ir Lietuvoje vis dažniau apie tai kalbam. Jeigu taip žiūrėti, gegužės mėnesį, būtent ko mes galim tikėtis Lietuvoje, kokios bus aktualesnės temos, tai Marso planeta. Marso planeta, jinai darys dvi tokios nepalankios planetos. Iš tiesų tai bus Marsas ir Saturno įtaka. Tai Marsas, jisai susijęs su konfliktais, su pykčiu, su tokiais kaip kad kariniais veiksmais, su kova. Tai nereiškia, kad čia bus kažkoks tai karas ar panašiai, bet tiesiog galim gegužės mėnesį Lietuvoje daugiau tokių temų sulaukti, daugiau, gali būti liečiamos tokios temos labiau. Apie kovą, apie konfliktus ir apie ginčus. Ginčai ten gali būti ir, reiškia, su partneriais. Na ir Saturno įtaka, Saturnas jisai susijęs su kantrybė, reikės mums daugiau kantrybės semtis gegužės mėnesį. Na, bus aktualūs iš Saturno pusės, tai vėlgi tęsis tokie sveikatos klausimai, reikės irgi rūpintis daugiau, kas atliečia irgi būtent labiau lietuvius sveikatos, savo sveikatą prižiūrėti, sveikatintis visai ir ieškoti sveiko gyvenimo būdo receptų, kad reikėtų mažiau rūpintis sveikata. Na, tiesiog, jeigu mes, aišku, stengiamės gyventi harmonijai su gamta, tai tuomet ir sveikata mūsų tampa geresnė. Ir tuo pačiu Saturnas irgi duos aktualius klausimus, tokie, kurie bus su finansais susiję ir tokie gali, tokie kaip rūpešiai būti su finansiniais klausimais pas mus keliami ir jaučiami. Ir gali būti dar paliestos tokios kaip šeimų klausimai irgi gegužės mėnesį Lietuvoje gali tai irgi būti. Na, bendrai gegužės mėnuo jis nebus toks, sakykime, aktyvus planetų judėjimo linkme, reiškia, nebus toks aktyvus planetų judėjimas, bet bus keletas tokių pagrindinių dalykų, kuriuos mes pajausim labiau. Tai vat būtent nuo šiandien, jau nuo gegužės antros, Venera jinai pereina į dvynius pagal vedų astrologiją ir ten jinai turės įtaką irgi iš Marso planetos, todėl padaugės daugiau tokios aistros energijos. Tai liečia irgi santykiuose, tokie konfliktai, visokie klausimai susiję su neištikimybė. Gali būti, tai tęsiasi ypatingai iki gegužės 8, tai tokių daugiau nesusipratimų santykiuose. Tai čia stenkitės irgi viską, kiek įmanoma, spręsti labiau tokiu taikiu būdu. Toliau gegužės 5 mes turėsim vieną irgi iš tokių esminių įvykių astrologinių,
tai būtent mėnulio užtemimas. Na, pradžia prasidės vakarop 18.14 Lietuvos laiku, pikas bus 20.23 ir pabaiga Lietuvoje 22.32. Na, mėnulio užtemimas bus kažkiek tai panašumų, tokių kaip ir saulės užtemimo temos, ten aš irgi apie tai rašiau. Na, mėnulis, reiškia, labiau susijęs su mūsų protu, su mūsų emocijom, su mūsų mintim, su mūsų norais, ir šis užtemimas bus labiau susijęs su ugnies stichija. Reiškia, jisai Lietuvoje užtemimas nebus matomas, bet reiškia, jis labiau vyks toj pusėj ten, kur Sibiras, kur Kinija. Todėl daugiau tokie įvykiai, kurie susiję su ugnim, gali būti tuose kraštuose. Nu, ugnis mūsų būtent protė, kadangi mėnulis susijęs su protu, tai pažadins daugiau tokių troškimų, daugiau norų, daugiau nerimo. Gali. Na ir aišku, visos tos permainos, kurios įvyks ne tą pačią dieną, bet kaip ir saulės. Per saulės užtemimas, reiškia, ir mėnulio nuotie, taip duoda įvykius, reiškia, nuo vieno saulės užtemimo iki kito. Ir mėnulis irgi, reiškia, nuo vieno mėnulio užtemimo iki kito. Na ir bus mėnulis susijęs būtent su broliais Ašviniais. Tokie yra broliai Ašviniai, jie susiję irgi su tokiu žvaigždynu Ašvini. Ir, na, pozityvus dalykas iš to, kad tie broliai Ašviniai, jie susiję su pasveikimais. Ne, o tie tokie kaip du arkliai, ir mūsų, netgi jeigu pasižiūrėsim, na, mūsų ten ir mitologijų yra, ir jeigu ten pažiūrėsim į senus namus, tokie kaip du žirgai, reiškia, ne, su kryžiuotom galvom ant stogo, tokie kaip ornamentai, kaip papuošimai. O tokie irgi iš senovinės kultūros atspindžiai, reiškia, mūsų kultūrą. Tai va, tai jie susiję su medicina, su sveikata, su išgyjimu, todėl, nu, toks gali kaip būti išgyjimo kažkokios temos, arba atsistoti tarsi viskas į savo vietas. Na ir tie va klausimai, kurie liečia tokia kaip šeima, kaip politika, mums bus irgi svarbu, reiškia, jeigu taip žiūrėti tolimesnę perspektyvą, atstatyti savo vidinę būseną, savo nuotaiką, tokia, ot, nu, toksai kaip apsivalymas irgi tuo periodu, jisai gali būti nuo negatyvių žmonių, ypatingai tokių, kurie klaidina, ne, klaidina kitus, kleidžia visokią dezinformaciją ir panašiai. Tai, na, tai gali vykti ir šalies mastu, ir, nu, to pačiu gali vykti ir mūsų gyvenime, tarkim, ne, kad kažkokie tai žmonės, arba mes ten su jais nustosim bendrauti, arba jie ten labiau apsišviesi ir panašiai. Na ir tuo pačiu, aišku, gali padaugėti ir bauginimų ten susijusių su bausmėmis, su ginklais ir panašiai. Žinot, kadangi tai ugnies įtaka ir protė tokie irgi, tokios baimės gali būti. Užtemimą, į mėnulio užtemimą, aišku, visada jautriau reaguoja moteris. Tai čia vyrams svarbiau atkreipdėmėsi, bet būtent moteris, vyrai gali mažiau jausti, mažiau jautrus, tai moteris jaus užtemimą labiau, moteris, vaikai, tai teks juos labiau ramint, suprasti, ypatingai keletą dienų iki užtemimo ir keletą dienų po. Na ir sukels tokie klausimai nerimo, vėlgi kaip finansai, šeimos klausimai, reiškia, bet, nu, kaip ir bus svarbu nepanikuoti. Nepanikuoti, kažkokie galbūt įstatymai gali norėti, nu, gali ten norėti priimti, reiškia, ar kažkokia tai panika sukelti, ne, kažkas tai, bet, nu, kaip ir dėl to, kaip ir iš tikrųjų, tai nėra tokia, kad būtų labai nepalanki padėtis, dėl to, kaip ir iš esmės turėtų viskas kaip ir praeiti ramiai, ne, tai taip pat ir tikėkime. Tai va, ir toliau mes turėsim pavojingą tokį laikotarpį, būtent gegužės 9 dieną Marso planeta, jinai pereina į savo silpniausią padėtį, būtent į vėžio ženklą. Ir tokiu atveju iki pat
praktiškai iki pat birželio pabaigos, iki 29 dienos, tai Marsas bus tokioj silpnoj padėty ir tai toks, nu, vienas iš tokių kaip nepalankiausių bus periodų 2023-ais. Na, ką tai reiškia mums? Reiškia Marso silpna padėtis, tai reiškia daugiau baimės, daugiau nerimo, daugiau pavojaus arba tokio atvirkščiai, tokio kaip abejingumo, tingėjimo, daugiau pergyvenimų. Na ir tas nerimas, toks pyktis gali būti, toks labiau jausis mūsų protė, mūsų jausmuose. Ir tuo laikotarpiu bus svarbu saugotis traumų. Ja, reiškia, taip pat ten prasideda panašiai toks kaip ir maudimosi sezonas ir reiškia, kaip vėžys, jisai susijęs su vandeniu, Marsas su tokie irgi kaip nelaimingi atsitikimai, tai vat vėlgi reikės atsargiau visą šitą reikalą žiūrėti. Visokie sodo darbai, sodybų tvarkymo darbai ir panašiai, tai irgi vertėtų būti atsargesniems tuo laikotarpiu, būtent todėl, kad Marsas susijęs su vairiom traumom, ne, su visokiais įsipjovimais, nusipjovimais ir taip toliau. Tai, jeigu atlikinėsit įvairius ūkio darbus, ten kur kažką tai reikia pjauti ir panašiai, būkit atsargesni. Marsas susijęs su tokiu kaip kad sportas, ne, laisvalaikio ten praleidimas, tai vat vėlgi kažkokias tai galima traumas patirti, jeigu tiesiog stengtis tokio sporto, kuris ten pavojingas, ne, yra įvairių sporto šakų, reiškia, bet ten toks, kur pavojingas, vertėtų. Ypatingai pas ką Marsas, ne, Marso planeta pas ką yra tokia silpnesnė, nepalankesnė, reiškia, tiem tas laikotarpis pavojingesnis. Na, jeigu pas kažką kažkokios tai abejonės ar kažkokios tai dvejonės ten dėl elektros instaliacijos irgi kaip ir palanku iki 9 dienos pasitikrinti, reiškia, nes irgi kada Marsas nepalankioj padėti, su elektrai vyksta visokie sutrikimai ir panašiai. Ir jeigu kažkas tai ten planavot, po to atidėjot šitą, kaip ir šitą klausimą galite iki 9 išspręsti. Na ir aišku, su deginimais visokiais, jeigu kažką ten deginsit ar panašiai, galbūt kokius tai lapus, ne, nors lyg tai kaip ir draudžiama, bet kaip principas, jeigu kažkas kažkur tai tokie bus irgi, reiškia, imtis ar ten miške kažkur tai laužą kursit, imtis visų atsargumo priemonių, nes vat irgi tas laikotarpis bus toks tiem visiems dalykam pavojingesnis. Mūsų kūne Marsas susijęs su pitadoša. Pitadoša tai ugnis, tai visokie uždegimai, alergijos. Iškia, tuo periodu gali irgi tai paaštrėti. Iškia, taip pat irgi peršalimai gali būti. Na, kai būna, sakykime, kai tie žmonės jau, ne, dažniausia tai per anksti išsiplikė. Na, tas laikotarpis irgi jisai bus ne visai palankus, kas liečia operacijas irgi. Ir, reiškia, visokie tokie dalykai su operacijom bus irgi toks laikas, sakykime, ne visai dėkingas, reiškia. Na, kas palanku būtų, tai ypatingai dar prieš mėnulio užtemimą pasidaryti planą, galbūt at kažkokį mėnesį, jeigu kažką esat suplanavę, tai viską taip susirašyti, susiplanuot, kad būtų tokių mažiau pergyvenimų. Ne? Ot, kai mes veikiam pagal planą, tuomet viskas mums ramiau. Ir irgi prieš mėnulio užtemimą palanku irgi pradėti ten dieną prieš, arba galima tą pačią pradėti irgi laikytis dienos režimų. Reiškia, dienos režimo, tai eiti laiku miegot, laiku keltis, laiku valgyti ir panašiai. Tai va, ir apskritai, aišku, Marsas, jisai bendrai ir pasaulį visur, aišku, tikėtina, kad gali suaktyvėti irgi vairūs ten kariniai veiksmai, karinės agitacijos, ten kaip mobilizacijos klausimai, reiškia, tokios situacijos, jos, sakykime,
reiškia, turės įtaką, ne, ir pas mus irgi, ir Lietuvoje, nu, aš jau kaip ir minėjau, čia irgi lies tokius klausimus, kaip ir gali ten finansiniai klausimai, ten santykių klausimai su kitom šalim, nu, tokie kaip statuso klausimai, realizacijos klausimai, darbo klausimai, irgi jie bus tą mėnesį, reiškia, aktualūs ir tokie, nu, tokių, sakyčiau, ir negatyvios energijos gali būti. Tai va, nu, tas periodas toksai gali būti sudėtingesnis, bet reiškia, kai mes jau žinome, ką atkreipdėmėsi, tuomet kaip ir galim tikėtis, kad viskas praeis ramiau. Na ir aišku, meditacijos įvairios susijusios su Marsu, apskritai su dvasiniam praktikom, su malda irgi mūsų negatyvė, ne, taip vadinama karma sumažina. Tai va, tai atkreipkit dėmesį. Na, toliau mes gegužės 15 dieną Saulė. Saulės planeta, jinai perės į jaučio ženklą, ten Saulė. Saulė kaip ir, nu, ne pati palankiausia ženklą, bet jau nebebus, reiškia, rachų planetos įtakoj, tuomet irgi Saulės planeta induos mums tam tikros tokios pozityvios energijos kažkiek tai. Na ir gegužės 28 dieną, reiškia, Jupiteris priartėja prie rachų. Tai būtent toks periodas bus nuo gegužės 28 iki birželio 5 dienos. Na ir čia vėlgi, kas susiję vėlgi su tokiu neteisingumu, su apgauliam, su tokiu kaip teisių pažeidimu, su sveikatos problemom, gali suaktyvėti tokie klausimai. Reiškia, tokios problemos, reiškia, teisinis, finansinis, reiškia, neteisingumo, apgaulės, tokių iliuzijų, reiškia, tuo laikotarpiu mes galim išvyst daugiau. Tai va, na ir gegužės 30 dieną toks įvykis, kaip kad vėl Venera susijungs su Marsu, reiškia, ir čia mes vėl, sakykim, turėsim klausimus aktualesnius, kas susijęs su santykiais. Reiškia, santykiai, konfliktai santykiuose, noras skirtis, ginšai, priekaištai ir panašiai, o tokia energija, jinai mus, nu, sakykime, irgi lydės, tai reikės į tuos klausimus dėti daugiau pastangų, kad viskas praeitų vėlgi ramiau. Tai va, tai būtų tokie pagrindiniai dalykai, apie ką norėjau pasidalinti su jumis, ko tikėtis būtent gegužės mėnesį, ko pasisaugoti, ką atkreipdėmėsi. Tai dėkuoju, kad klausė, tikiuos, kad buvo naudinga ir sakau, iki pasimatymo kituose video.